Labas rytas visiems. Niekaip nenori prasidėti pas mus pavasaris, arba tuoj mes turbūt perėsim iš žiemos į vasarą. Kava plus knyga, lygų knygos teko skaitymai. Ir Laura liepia šiandien būtinai pasidžiaugti eterį, kad mes jau turime virš 1600 laikų, va, atrodo man liuks, viskas tvarko, jau padariau vieną užduotį. Noriu pasakyti, kad visos laidos metu galite rašyti, mums klausti, kas sugebės, galite ir skambinti. Galia, užeikite, mes kava jūs pavaišinsime. Kaip visuomet, originaliausio klausimo turbūt laimėtame to donosim. O šiandien noriu pristatyti svečią, kuris dabar šiuo metu labai intensyviai mušėrina, laikina ar kažką tai panašaus daro. Tai yra Eglė Jokužytė. Bandau daryti. Labą dieną. Leidėja socialinio verslo įmonės verslas ar menas vadovė. Ir iš tikrųjų šiandien nagrinėsim labai tokį įdomią, arba bent jau paliesime labai įdomią temą, tai yra knygos išleistos Brailio raštu. Dar viena specifika, kuri man asmeniškai labai įdomi, nes vakar turėjom labai tokį įdomią patirtį su knygos teatru. Mes pakalnučių metų teatralizuotą skaitimą darėme Lietuvos neregių bibliotekoje. Jie vakar kaip tik rašė konkursą Brailio raštu. Ir buvo labai graži šventė, šventės metu aplinkavome būtent savo teatralizuotas skaitimas. Ir iš tikrųjų labai įdomi specifika, labai įdomi patirtis ir manau, turbūt visos kaip idėjos tvyro ore. Todėl neveltui su vieną ir Eglė čianais ir neveltui turbūt mes apie tai kalbėsim. Tai labas rytas dar kartelį. Labas rytas, atsiprašau, bandžiau live'ą daryti per savo, bet man nepavyko, tai nežinau, gal aš perdosiu. Tai Laura padarys. Labas rytas. Tai rytas prasidėjo, ar jau pietus, kaip čia suprasti? Šiaip tai rytas nuo 8, bet dabar turbūt kavos metas. Kavos, pirma kava ar antra kava? Dabar antra. Ir kiek kavos puodelių dieną pavyksta sudoroti? Šiaip riboju, tai iš tikrųjų tai viena. Viena, o dabar jau antras. Tai šiandieną šventė tokia kavai, nes cielus du puodelius išgersim kavos. Gerai, Eglė, pradėkime nuo pačių pradžių. Rytas prasideda nuo kavos ir... Iš tikrųjų, rytas prasideda nuo vandens, kaip ir pas daugelį turbūt. Vanduo, citrinos su medum, nes be to neatsimerkia akis. Tada darausi kavą ir po truputį žingsniuoju į darbą. Kokie pusryčiai? Gausus, sveiki, teisingi, neteisingi, kaip stengiamės teisingus. Veganiškais pusryčiais. Tai... Visai būna ir kiaušiniai, būna ir tai čia, ačiū dėl, visokie. Ne, viskas, kas yra skanu ir kas ryte yra sotu. Ir kas iš tikrųjų lenda, nes dažniausiai būna ryte, ne viską gali suvalgyti, tai imi tokius, kurie užtektų iki pat pietų. Aha. Gerai, pakalbėkime apie knygą. Gal pradėkime irgi truputėlį tokį reversą į vaikystę, ko prasidėjo knyga ir kodėl tiek knygų atsirado ir to aišku žinoma, kodėl būtent tokios knygos. Tai iš tikrųjų, kai su knyga, tai jau senai vis draugauju nuo pat vaikystės, nes aš pati augusi spaustuvėje ir esu išleidusi tikrai toje spaustuvėje begalio knygų, taip kad knyga yra man artima, aš ją skaitau ir tikrai džiaugiuosi ją skaitydama, nes man tai yra malonumas. Na, o šitos knygos, apie kurias šiandieną kalbėsim, turbūt tai yra visai kitokios knygos. Tai yra mano knygos, kurias pradėjau leisti prieš 7 metus. Tai yra knygos, kurias galima skaityti ir akimis, ir pirštais, ir taip pat klausytis. Tai yra knygos, kurios skirtos regintiems ir neregiams. Bet aš dar vis tiek noriu į tą vaikystę sugrįžti. Sakai, augai šalia knygų. Na, ką tai reiškia? Šalia knygų leidybos ir gamybos. Aha, taip kad... pat būtent, aš norėjau bibliotekas, mes visi namuose šiokias tokias turim. Ne, tiesiog jas ne tik tai kūrėme kartu su autoriais, bet ir gaminame. Tai yra spaustuvė. Tai kodėl spaustuvė? Todėl, kad tai yra mano šeimos verslas ir spaustuvėje, kaip aš sakau, užaugau savo tėvų dėka. Aha. Tai kadangi tai yra mūsų spaustuvė šeimos verslas, tai visi leidiniai, tiek knygos, tiek įvairūs kiti leidiniai, tai tiesiog mes juos gaminom. Aha. Ir dabar gaminam.
Gerai, na, tai vadinasi, netgi iš gamybinės pusės buvo prisilietimas prie tos knygos, ne tik kaip privaloma tvarka mokyklos metu, kada išmokom skaityti ir patys skaityti. O knyga, kuri tau padarė pačiai įtaką ir, na, tarkim, na, nežinau, kažkokio suvokimo įnešė, arba tiesiog pastumėjo kažkokiems žygdarbiams arba ateičiai. Gal iš tikrųjų, tai, nu, sakykim, kas pastumėjo, galbūt, tai... Nu, tokios kaip ir konkrečiai, kad perskaičiu ir, ir sakykim, ir sugalvojau pati toliau vystyti tą kryptį, tai nebuvo. Tiesiog buvo daug įvairių begalė knygų, taip kad nuo vaikystės. Tai, nu, įdomu, pirmiausia tai, kad aš ne tik skaitydavau, bet ir klausydavau tos vinilinės plokštelės. Ir turbūt, ai, taip, ja, taip, ir tai man būdavo labai fainai, nes o, turbūt labiausiai fainai tai buvo tėvam, nes tai buvo ramus metas ir man šeštadienį įdavom pirkti naują vinilinę plokštelę ir atsisėsdavau ir tai būdavo 3 valandas kaip užsiemusi ir turbūt tai buvo labai fainai. Šiais laikais vaikams planšetės arba telefonus duodavai tavo vaikystė, taip, atsiguldavau, taip. Štelį ir einavo daryti tai, ką jie nori. Taip, ir įdomiausia turbūt ta dalis, kad labai keista, aš tik dabar nesenai kažkaip tai prisiminiau, kad pati mėgstamiausia mano pasaka buvo, kaip gaidelis išmušė vištelę kelias. Nu, keista, siubinga. Šitas, kai pradedi žiūrėti tas pasakas, tikrai yra, netgi, man atrodo, netgi pasakos išleistos yra siaubo pasakos, bet tu vien labai daug pasakų yra susijęta su tokia, nu, su kreštriu. Taip, taip, kaip dangus, griuba, ten, sakykime, katinėlis ir gaidelis, jūratė ir kastytis, nu, begaliai įvairiausių tų pasakų, ir tai turbūt mane tiesiog vedė prie daug kitų dalykų. Tai va, tai va, šita pasaka, kodėl jį man taip patikdavo, klausydavus ir verkdavo. Ir galvodavau, kodėl tas gaitelis išmušė tai vištelį kelias. Gerai, pačiai, iš tikrųjų knyga jau yra truputėlį, netgi turbūt kitų kampų tu ją žiūri, bet kiek gyvenime tavo egzistuoja knyga, kiek daug pati skaitai, kokia literatūra, lietuvių, užsienio, na, mylimiausios knygos galbūt kaip paminėti. Nu, kaip mano tiesiog draugai sako, kad jau net neklausia, ar aš skaitau, ar ne, sako, turbūt tavo lovos kojos yra jau paremtos knygomis, nes aplink mano lovą jų tiesiog begalė ir aš pasilenkiu vakare ir išsitraukiu arba atsisuku į kitą pusę, net kartais ir užmiegu, tai iš tikrųjų skaitau įvairias labai ir tai labai priklauso nuo tam tikro gyvenimo etapo, nuo tam tikro gyvenimo momento ir, sakykime, nuo nuotaikos, ką aš norėčiau skaityti dabar. Tai yra ir romanai, ir mokslinė literatūra. Gerai, ir... šiandien. Kom parėmė šiandieną savo lovą, kokią knygą? Nu, tai iš tikrųjų, tai kuo parėmiau, tai galbūt net vakar vis galvojau, ką čia galėčiau parekomenduoti, tai pabandžiau praversti tą savo tą palovę. Ir, nu, tai turbūt iš tikrųjų, tai keletą knygų, tai yra... Mikalojus Vilučius Riuba, tai yra nuostabi knyga, kurią spektaklio dar nemačiau, bet aš tikrai esu pasiruošusi į jį nueiti. Tai iš tiesų, tai kova vykstanti jo viduje ir visa tai yra išdėta knygoje. Tai žinoma, taip pat aš rekomenduoju irgi paskaityti Algirdo Toliato, tai Žmogaus ir Dievo metai, tai iš tiesų, jeigu tu ieškai kažko, bandai atrasti savyje ir ramybės, ir džiaugsmų, ir meilės galiausiai, tai rekomenduoju šią knygą. Na, o jeigu iš romano, tai galbūt papasakosiu pačią naujausią savo istoriją, tai nesenai tiesiog apsinuodijau ir gulėjau lovui, nu tai ką daryti, nes visi šonai skauda, tai tik belieka ir skaityti. Jo, tai internete pasirašyti, kokie tas, pabūtinti. Tiesiog... Aš skatinu skaityti, bet šiek bandau provokuoti. Tai va, nu tai, nu ir šalia gulėjo 3 tomai Silva Reram, Kristinos Sabaliauskaitės ir aš jas tiesiog valgiau ir kadangi aš tai buvau apsinuodijus ir, o ten vyksta maras, įsivaizduokite, visi miršta čia Vilniuje, visi, kas namuose numiršta, ten užkala jos arba, sakykime, jeigu šeimoje kažkas apsikrėtė. Bet aš noriu papasakoti pačią esmę, kad aš gulėjau 4
keturias dienas lovoje. Ir aš jau miriau ir nuo knygų, siužetą ir, ir galvoju, Eglė, eik į lauką, nes jau tai nebeįmanoma. Nes tikrai pamirsi tai. Ir įsivaizduokit, aš išeinu į tą lauką. Ir niekas nemiršta, nėra tų lavonų, nevyksta maras. Žinoma, visai kita, tada aš išeinu į lauką ir ant manęs va, dabar tas sniego grūtis, kuri vyksta. Dar ir lempa pasaulyje. Ir visi laimingi ir galvoju, o jie, gerai, kad aš ją dabar pabaigiau. Tai va, ir manau, kai skaitai knygą, kai įsijauti į tą rolę, tu tiesiog ten gyveni, jeigu aišku, tai yra nuostabiai parašyta, o kas neabejotina, tai... Tiesiog gyvenu su knyga, su kiekviena knyga išgyvenu. Laura nekantravo, klausimas. Kokia pati geriausiai suskaityta knyga? Nu negaliu išrinkti, pati. Aš tiesiog, man... Taip reikia pavadinimą knygos, galiu. Pati. Aš galiu pasakyti, ne tiek, kad skaityta, bet pati geriausia yra tai šiuo metu, su kuria aš galiu džiaugtis, tai yra turbūt mano išleista knyga. Jinai man labai miela. Nes iš tikrųjų, dėl ko jinai man miela, dėl to, kad jinai džiugina kitus. Ir man yra gera. Tai va tai šiuo metu turbūt yra pati. O pati geriausia būna tada, kada aš išleidžiu naują knygą. Tai yra, prieš dvi savaitės, cipsėdama turėjau rankoje naują knygą. Silvijos Beatričės poezijos rinkinį, kuri parašyta Čiurlionį. Tai... Nepaskubėkime, jo. Pati. Tai aš noriu pasakyti, kodėl gaunasi jinai pati. Nes kiek daug įdedi tas knygos kūrimą, į tas knygos leidybą, į parinki popierių ir taip toliau, ir visas technologijas, kad kai tu pamatai ir tu sakai, jo, aš tokios norėjau, tai ir gaunasi tada tuo metu pati. Ne, mūsų turbūt tas mentalitetas, tautos toksai kuklumas, tas mūsų neleidžia mums pasiviešinti, pasidžiaugti, pasigirti. Na, o aš tai manau, kad kaip čia reikia džiaugtis, mylėti tai, ką darai ir iš tikrųjų visi kiti pamils. Man tai iš tikrųjų šita knyga buvo akšinas tave pasikviesti, nes aš noriu truputėlį pavartyti, kad ir kiti pamatytų, pasidžiaugtų, nes iš tikrųjų nu, labai gražiai išleista knyga. Gal šiek tiek apie piešinių autorę, nes manau, kad jinai labai verta dėmesio. Taip, tai yra autorius, tai taip, iliustruotojas. Tai atrodo, kad visos moterys už tave žemais ir visą tą veiklą vykdo. Na, šiaip idėja buvo tokia. Idėja buvo tokia, kad norėjau išleisti knygą, kuri tiesiog, nu, tiesiog būtų įdomi visiems, tai yra vaikam. Ir ieškojau labai autoriaus ir išgirdau, kad Leonardas da Vinčis rašė pasakas. O Redita, tu žinojai, kad Leonardas rašė pasakas? Oi, aš manau, kad jisai labai daug ką darė, daug ką mes dar nežinom. Taip. Na, tai tiesiog pagalvoju, viską daug žinom, o ar vaikai, ar Lietuvos žmonės tiesiog žino, ar Leonardas rašė pasakas. Ir nusprendžiau išleisti būtent jo knygą, Leonardo da Vinci pasakas. Ir kad ją būtų galima skaityti ir Reginčių, ir Brailio raštu. Na ir kaip sakau, kad didelį dėmesį leidybai vis dėlto knygų, vaikų knygom skiriu iliustracijom. Ir man ilgai reikėjo atrasti iliustruotoją, kuris galėtų iliustruoti Leonardo da Vinci. Ir ne bet kaip. O dar tas iliustracijas, kad aš vėliau galėčiau kartu su specialistų komanda iškelti jas ir padaryti taip, kad jas galėtų suprasti ir neregiai. Na ir tai buvo Vilmas Naričionis, kurio darbus stebėjau. Ir jisai nebuvo iliustravęs knygų ir tai yra jo debiutas. Sakau, ar iliustruosi Leonardo da Vinci? Ir žinot, jisai sako, okei. Ir mes vaikščiojom, aš rodžiau, kaip reikėtų, ką reikėtų tiesiog, į ką reikėtų atkreipti dėmesį, žinoma, kūrybinė laisvė buvo jo ir be abejo, jisai talentingas ir genialiai daro savo darbą išmano. Na ir šiaip jisai gavo didžiausią premiją už šios knygos iliustravimą ir tai jo buvo debiutas. Ir gavosi tokia knyga, kuri buvo apdovanota ir išrinkta metų gražiausia Lietuvos knyga. Iš visų knygų, kurias buvo išleistas 2015 metais. Ir suaugusių, ir vaikų. O gerai, tada dabar mes dar sugrįžkim prie ištakų. Kodėl sugalvoji vis dėlto Brailio raštu leisti knygas? Ir šiaip ir istorija.
Istorija tai iš tiesų prasidėjo daug anksčiau, negu aš pradėjau leisti knygas, bet kadangi per projektus su neregiais vaikais, aš susipažinau su daug neregių ir kas yra svarbiausia, kad aš pradėjau domėtis, ką jie skaito. Ir jie, sakau, kokias jūs knygas skaito ir kai jie man pradėjo rodyti savo knygas, kad jos yra tik brailio raštu ir, sakykime, neregėja mama kartu su reginčiu vaiku, jinai net nesupranta, ką jisai skaito. Ir tada pradėjau domėtis, ar jie turi namuose knygų. Jie savo namuose neturi knygų, o eina į aklųjų biblioteką, parsineša savo namo ir tiesiog paskaito ir gražina. Knygų tiražai yra labai maži, tai yra nuo 1 iki 5 vienetų, nu būna ir didesnių. Ir tai yra smagu, kad iš viso gali skaityti brailio raštu, nes vis dėlto brailio raštas moksliškai yra įrodytas, kad neregiam yra labai svarbu, o ypač vaikam, nes jie lavina per lytėjimą. Mes visi visą informaciją priimam per regą, o jie per kitus pojūčius. Ir, sakykime, lytėjimas viena iš pagrindinių būdų, kaip priimti informaciją. Ir tai reikia labai lavinti. Juk kreditatų, sakykime, sudėtinga būtų ar ne skaityti brailio raštą. Ir, sakykime, pirštais. Galima akimis, bet pirštais. Ir tai turėtų ilgai dirbti ties to, kad suprasti per lytėjimą tą brailio. Ir brailio raštas yra pagrindinė priemonė lavinti vaiko intelektą. Ir, sakykime, jeigu jis tam tikrame amžiuje vaikystėje neskaitys, nesimokys brailio rašto, tiesiog užaugęs, jisai negalės perskaityti lifte, vaistų pakuotis, jis nemokės savo raštą, jis užaugs be raštis, tai yra pirma. O antra, yra moksliškai įrodyta, kurie vaikai mokėsi brailio raštu, jie užaugė, studijuoja universitetuose, dirba mėgstamą darbą, lengvai orientuojasi aplinkoje. Tai aš ir sakau, kad knyga tai yra viena iš pagrindinių turbūt priemonių skatinti vaikus mokytis to brailio raštą ir skaityti jo. O Agle, pati moki skaityti? Aš akimis. Akimis, taip. Nu, sakykime. Aš matau, jie moko skaityti. Taip. Na, čia yra simboliai. Čia yra simboliai ir, sakykime, lygiai taip pat. Taškų suprastum, ką tai reiškia, taip, ar ne? Taip, čia yra simboliai ir lygiai taip pat, kai tu skaitai tais taškeliais akimis, tai užsimerk, pabandyt, nu niekaip man, niekaip. Ne, nesinaume, ne, bet kaip tai galima išmokti. Bet klausimų dar buvo. Čia turbūt apie jūsų laisvalaikį, ką mėgstis daryti, be skaitimo rašymo, tai tai sakė pakartoti Laura, ką mėgstis laisvalaikiu veikti? Nu, tai turbūt priklauso nuo sezono. Tai, sakykim, žiemą vieni mėgstamesni dalykai, vasara yra kiti. Šiaip aktyvus laisvalaikis man yra tikrai labai fainai. Aš žvejoju, turiu kompaniją, kurie pasiema mane, nes mano tėtis yra žvejys. Ir ką žvejoji, mes iš šeimos turime žvejo. Taip, lydekas, karpis ir taip toliau. Ir mėtos pinigą. Vis nepagauna žuvies. Tai aš galvoju, ar tikrai, o dabar buvai pažvejoti šį pavasarį? Šį pavasarį nebuvau, nes nusivežiau meškerę pas draugus į Klaipėdą. Ir nebenuvažiavom, nes sugalvojau važiuoti su motociklu. Tai gerai, lydekų nėra, viskas normaliai, viskas taip. Gerai. Gerai. Lydekos yra, jo. Bet nieks jų neatvažiuoja iki namų. Gerai, pirkvai. Šiaip aš paleidžiu. Paleidžiu. Mhm. Man vyras irgi sakė, paleidė arba draugui pati atiduoti. Nereikia valyti, ar ne? Nereikia valyti, bet aš sakau, gal aš norėčiau netgi pažiūrėti vaikam, parodyti šunį. A, gyva žuvį. Dar net vyksta iki mūsų. Gerai, turim jau pradėti skaityti. Ir skaitome šiandieną eglutę kam? Na, tai su to skaitimu vis galvoju. Ar paskaityti Mikalojaus Vilučio iš knygos Ribos, ar atsinešiau savo... Čia yra tokia mano knyga. Ir ją man padovanojo išspaustojos kolektyvas gimtadienio proga ir pavadino Šviesios mintys ir idėjos
su mano nuotrauka. Žinai, tai ačiū visam, tai aš tai manau, kad... Tai čia seno leidimo, kada jinai? Ne, čia yra vienintelė ir čia aš ją... Aš ją tiesiog rašau. Tai čia toks... Tiesiog taip. Supratau, atvira knyga, jinai nepabaigta dar. Čia mano asmeninė. Tai va. Tai mes gal būčiau neskaitysim, nes jau mes tu kur padarėm labai gražią reklamą pačiam Mikalojui, nes iš tikrųjų atvykite žiūrėti inscenizaciją, ką aš labai skaitinu ir ką mūsų teatras daro. Tai skaitykime tai, kas parašyta čia. Jis sakė, kad niekarto niekam nėra dar skaičiusi, bet kodėl ne šiandien ta diena? Galbūt jeigu pagalvojau, ką galėčiau perskaityti ir jeigu būtų užduotas klausimas, kas tave labiausiai erzina šiuo metu, tai turbūt pasakyčiau, kad namuose kandis. Tai, kandis. Namuose. Namuose kandis, kuris... Tai jų daug? Ne. Tiesiog paskutinę savaitę jų kažkaip tai atsirado, tai reikia valyti spintas. Tai aš jam ir tiesiog ir dedikuoju šitą eilėrą, kurią parašiau. Kai moteris tik... užkis kandis visienas, ne kad žinai naikinti pačias kandis, bet jos taip literatūriškai pasiūrė rašymo priemonė ir išlieki popierių savo tai, mintis apie kandis. Tiesiog, kad nevalyti tų spintų, tai pagalvojau. Galim pašyti, jo, aš manau, jie yra kruopuose, bet buvo, mačiau lindų ir į mano spintą. Tai mano eilėraštis jam. Jam. Taip, kandžiui. Jam. Kandžiui. Kandžiui. Gerai. Atrodo viskas faina ir nuotaika gera, bet štai praskrido kandis. Mintis jau pagauta. Sustingsti kaip įkaltas, pasiraši rankas, kaip plosi jam į kaktą, bet pabandyk atrasti. Juk nieko jis nedaro, tik skraido šian ir ten, bet taip iš proto varo ir negali pakenkti. Įlindęs jis įspinta, kaip į vidaus gelmes, išdarko tavo mintį ir bando iš kantrybės jis išvesti. Tada pagauni žvilgsnį ir viską supranti, kad kojinės tavo smirdi, o tu jam patinki. Ir nebandyk suprasti logikos jokios, nes jam tai tik žaidimas, nėra jokios tiesos. Pajutęs jis tamsybėje tavo silpnas vietas, greit pasistengsi sybėje skaudžiai tau įkast. Tas kandis tik rašiknis, kaip kokia rakštis. Jis vėl kažkur praskridęs, pagaus tavo mintis. Ja. Ui, kažkoks daugia prasmis eilėrašis. Kažkaip tai aš pamačiau, daugiau vaizdų čia naistavė tame kandyje. Aš negalvojau, kad tu galėtum pamatyti, nes pradėjau nuo kandžio. Bet žinau, man labai dabar visiškai sunkiai galai ir aš noriu antrą eilėrašę. Dar vieno eilėrašę noriu, nes iš tikrųjų, gal tikrai laikas leisti savo pačios eilių? Tiesiog apie tai negalvoju. Na, dar kad nu, tai dar aš galiu parodyti, kiek liko vietos. O kiek jų čia yra, tai čia yra juodraščiai visokie. Tai nepasakyk, kada tu gavai šitą knygą ir man kada pradėjai rašyti. Tai aš pradėjau rašyti pakankamai... Ne vakar, bet ir nepakankamai... Tai laikas, sakyk, man vis tiek reikia. Tai buvo, rašau tai jau pakankamai senokai, tai čia metai, bet į šitą knygą rašau nuo naujų metų. Nes aš ją tiesiog pasiėmiau ir radau ir pradėjau rašyti. Tai metą matmenį priekį, metų pabaigoje turėsime eilėraščių knygą. Galima, žinai, jeigu dar brailio raštų leisime, tai šito kažkodau, kad jau dabar galima leisti, nes nežinau, žinokite. Teksto nėra, nu, tiesiog negali daug teksto surašyti į tokias knygas. Tai klausimas dar, bet vis tiek dar sugrįšim prie vienos eilės. Kur būtų galima įsigyti jūsų leidžiamas knygas? Kur galima įsigyti jūsų leidžiamas knygas? Šitas knygas galima įsigyti knygyne Vagos po kol kas, bet bandom šnekėti ir su kitais knygynais. Taip pat jas greičiausiai, tai turbūt per mūsų svetainę. Tai yra verslas ar menas svetainė ir tiesiog užsisakot ir mes jas išsiunčiam. Būtent mes dar vieną knygą iš tikrųjų panagrinėkim, nes aš iš tikrųjų matau, kad labai su didelė širdim tos knygos darytos, nes kiekviena yra įdėtos ir savas metodas ir bandoma surasti įdomesnių kampų pateikimo. Pavyzdžiui, žiūrėkite, kad taip jautriai yra lietuvių liaudės dainos išleistos, o gintariukas toksai, ar ne, vietoj skirtuko.
Na, žodžiu, labai akcentavai naujausią jūsų knygą, tai yra Sielos preliudija, Silvija Berkytė, kas tai yra. Nes man dabar tant vėlgi užkliuvo tai, kad iš tikrųjų ir kelios kalbos naudojamos, ir ne tik, kad tu gali normaliai taip skaityti, bet tu turi ją dar apsiversti tam tikrų momentų. Na, kaip čia dabar išrodyti, bet čia buvo normaliai parašyta. Tas taiga, viskas patapo nebe taip. Jis parodys. Taip, jis gerai, bet taip pat tai reiškia. Čia yra taip parašyta, skaitai lietuvių, anglų, rusų kalbomis. Gali ir draugai skaityti, tu apverti. Ir tiesiog čia yra jau vienas eilėraštis, lietuvių, anglų, rusų kalbomis, brailio raštu. Padidintų šriftų silpnaregiam ir brailio raštu neregiam. Ką aš galiu pasakyti apie šitą knygą, kad jinai yra parašyta Silvijos Beatričės, tai yra jinai neregė. Ir pati neregė nuo gimimo ir jinai, jai tik 18 metų, bet jinai menininkė, tokia kaip aš, kaip mano draugai. Ir jinai kūrė fortepijonui muziką, jinai rašo eiles, teatre vaidinava, rusų dramos teatre ir taip toliau. Vaidina? Taip, ir iš tiesų šita mergina, taip, taip. 18 metų. Mergai. Taip, jinai jau daug anksčiau, nuo 17 ar nuo 16. Ir kadangi jinai tokia šiaip kūrybinga ir meniška sielas, kai išleidau knygą, sako, rašau eiles Čiurlioniui. Sako, kažkada norėčiau išleisti, nes jos kumyras yra Čiurlionis. Ir jinai kūrė muziką fortepijoninį, irgi Čiurlionį. Sako, okei, aš tau išleisiu, aš tau padėsiu ją išleisti. Ir žinoma, fondo dėka, kultūros remimo fondo, remėjų dėka, išleidau knygą ir išvertėm ją, jos kūrybą lietuvių, anglų, rusų kalbomis, kad galėtų ir kita šalis paskaityti. Ir čia, va, kai matote, yra diskelis, čia yra jos fortepijoninė muzika. Labiausiai tai turbūt džiugina tai, kad nu, iš tiesų kiekvienoje knygai įdedu savo širdį į pačią gamybą, į pačią kūrybą. Tai buvo didžiausia užduotis spaustuvės kolektyvų Jokužio. Kaip ją padaryti, kad jinai būtų ir brailio vienas eilėraštis ir taip toliau. Tai vat būtent čia yra kaip technologiškai iš poligrafinės pusės. Tai yra, manau, kad tikrai tobula knyga, nes tai yra ir folija ant viršelio, ir taip toliau, ir skirtukai visokie skirtingi, popieriai, na ir jinai sudėta iš dviejų knygų. Dvi knygos vienoje, reiškia, kaip jūs matot, taip ir taip. Tai va. Aš galvoju, kad iš tikrųjų būtent tokių knygų leidyba, iš tikrųjų jinai yra brangi. Taip, taip, jinai yra dvigubai, trigubai brangesnė. Aš įsivaizduoju, kad jinai netgi labai nuostolinga yra ir tiesiog tam tikro pasišvietimo ir idėjos prasme jas sudėtinga realizuoti. Taip, reikia labai daug, kad, kaip aš ir sakau, patirtis, viskas savo daro, kolektyvo branda ir, sakykime, tai yra didelis darbas ir kaip knygą galima sukurti, sakykime, per trumpesnį laiką, tai šitai knygai reikia dvigubai ilgesnio laiko. Todėl, kad nu, daug labai įvairių dalykų, kuriuos reikia pramastyti iš anksto. Kaip ir, sakykime, šiaip, čia yra, kaip sakau, duoklė Lietuvai šitos knygos. Na, o šitos vaikam, kurios yra skirtos knygos, tai yra tiesiog per tas knygas aš bandau prieiti prie vaikų, ne tik tai neregių ir reginčių, nes kaip jūs ir matot, šitos knygos yra skirtos visiems, nes pačiai Reditai irgi įdomu. Ir įdomiausiai turbūt vaikam regintiem taip pat, kad jie paliečia tos taškelius ir jie nesupranta, kas čia yra. Jie nesupranta ir jiems įdomu, jos netgi tai ramina. Na, o šitoj knygai Baltijos valdovė apie Jūratės ir Kastytį legenda atkurta yra. Tai yra matomos iliustracijos ir tai, ką jūs nematote. Tai yra nematomos. Aš suprantu, kad negali mūsų klausytojai paliesti, tai aš noriu pasakyti, kad ar tie piešinėliai jie turi iškilę faktūrą ir mes galime... Bet tai čia yra visai kiti piešinėliai, kurie sukurti iš baltų simbolių. Tai yra Marija Smirnovaitė iliustravo šią knygą ir buvo užduotis ne atkartoti, kas čia yra, o tiesiog naują kūrinį įdėti. Ir kiekvienas simbolis turi savo reikšmę. Tai yra, sakykime, šitas simboliukas Jūratė, šitas Kastytis ir tai vaikas perskaito.
Bet sakykim, kad jūratė, ar ne, čia yra saulė, jūs nematot, ir žuvis nešė gintariukus ir pastatė jūratė gintarofilį. Čia jūs matote vieną. Tu prasme, tu piešinį gali skaityti, ne tik, kad tu gali brailio raštu parašytą tekstą pasiskaityti, bet tu gali piešinį paskaityti rankų pagalbą, lytėjimo pagalbą. Lytėjimo. Ir kas yra įdomiausia, tai kad reagintis vaikai šitos dalykus, tai yra kaip priemonė, kuri leidžia suprasti jiems, kad kaip galima priimti informaciją per lytėjimą ir kaip iš tiesų yra taip sudėtinga. Ir jie tada pradeda mąstyti, kaip iš tikrųjų sudėtinga gyventi neregiui. Ir tokiu būdu mes ugdome tų vaikų vertybės. Ir, sakykime, tai kaip edukacinė priemonė iš savo pusės. Ir vaikai užrištomis akimis. Aš zavedu daug edukacinių programų, esu pravedus daugiau nei 2000 vaikų su šitom knygom edukacinės programas. Ir dabar, va, kaip tik jau į penkias mokyklas, į bibliotekas važiuoju, susirenka vaikai. Ir mes pagal tam tikrą metodiką, aš jiems pasakoju, ir jiems užrištomos akis. Ir tai gali padaryti ir tėvai turinti savo namuose. Jie užsimerkia, liečia paveiksliukus. Ir bando atspėti, ir atspėja, visi atspėja iliustracijas taip, kaip tai daro neregiai. Ir tai žaidimas. Tai vyksta bendravimo forma. Tėvai su vaikais. Tai aš manau, pats tikslas edukuoti tos knygos leidžiamas ne tik yra neregiam, bet tai yra truputėlį toksai visuomenės edukavimas, kad mes suprastume ir priimtume būtent šios atskirties žmonės, kurie iš tikrųjų jos integruoti į visuomenę ir tiesiog mums patiem paskatinti mūsų truputėlį kitaip pažiūrėti. Bet klausimas yra dalykas. Kas jūs paskatino imtis projektus, kam skatinančių aklųjų ir silpnaregių kūrybinę veiklą? Kas privertė tave imtis tokių priemonių, skatinti ir... Na, niekas neprivertė, kaip ir sakau, turbūt... Gerai, netaip pat klausiau, gerai. Paskatino, klausimas buvo, kas paskatino. Tai pasakysiu, kad viskas buvo, kai studijavau, ir tiesiog buvo užduotis tokia, kad padarykite projektą studentams, kaip ir kiekvienoje paskaito, ir tiesiog sukurkite projektą ir po to jį paviešinkit Lietuvoje. Na ir susibūriau komandą ir galvojau, kaip, kad sakau, aš noriu, tiesiog pasiūliau idėją komandai, kad norėčiau išleisti kalendorių ir mes visi kokį, kad jisai būtų iliustruotas neregių vaikų meniniais darbais. Niekada nebuvau susidūrus su to. Ir sakom, reikia važiuoti į regos ugdymo centrą, pabendrauti su vaikais, duoti jiems konkursą, kad jie pieštų, kurtų, o po to, kad jie balsuotų, taip ir darėme. Ir tai buvo pirmoji pažintis su neregiais. Po to, žinoma, jie patys balsavo, silpnaregiai vedė neregius metai ir išrinkom 13 ir galvojom, išleisiu kalendorių, o tai taip nesąžininga, jisai bus tik tais regintim. Tie vaikai tiek dirbo. Na ir žinoma, ta žinau, kad spaustai mūsų šeimos yra ta technologija. Ir sakau, reikia padaryti kalendorių reginčių ir brailio raštu. Ir, oi, sako, daug darbų. Na, žinoma, užsispyrimas ir tai turėjo būti labai greitai. Jie tobulin turėjo pakankamai greitai. Naktim dirbo, tobulino technologiją tam, kad galėtumėm jie atspausdinti brailio raštu, nes mums tai irgi buvo nauja. Kad ir, sakykim, ir išleidom kalendorių, kuris buvo iliustruotas neregių meniniais vaikų darbais, kai reginčių ir brailio raštu. Na ir žinoma, pagrindinė užduotis mano buvo, ai kaip vaikai galės atpažinti savo piešinukus. Ir aš tada sukūriau greitai tokius simbolius, kurie tiesiog kiekviename puslapyje, kad vaikas lietės čia saulė, čia skruzdė. Ir tada pradėjo domėtis. Kuris tai, jo, ar ne? Taip. Tai va, tai nuo to ir prasidėjo pažintis su neregiais, pažintis su ta bendruomenė. Ir turbūt labiausiai prasidėjo domėjimasis meno kūrinių, iliustracijų perteikimą būtent spaudoje. Pažaidžiam. Žaidžiam. Gerai, labai rimtas tema su gildenamo, dabar laikas pažaisti. Įjungiam pasąmonę ir tik tai pasakai tas arba tas, ar ne? Verslas ar menas visgi. Nes pavadinimas vadovaujamos įmonės yra verslas ar menas. Taip, vis tai sprendžiu, verslas ar menas. Aš manau, kad man tai yra menas. Menas sumaišytas su verslu, o tas ar per vidurį
Tai yra socialinis verslas ir menas, viskas vienai metu. Na, nuotaikas taip. Vieną dieną labiau menas, kitą dieną. Žinot, kai reikia finansų, tada galvoju, tai turėtų būti verslas. Išėjai iš tos pusės. O, galėsit daug... palaiduoti, tada daro meną. Taip, dabar kūrė meną. Gauna projektinės lėšas. Ir dėl to ir klausia, gerai. Ar. Rašyti ar skaityti? Turbūt skaityti. Rytas ar vakaras? Vakaras. Meilė ar karjera? Meilė. Knyga ar žurnalas? Knyga. Skaityti namuose ar gamtoje? Namuose. Gaminti ar valgyti? Valgyti. Miegas tavęs tokį portretą nusipiešė, Meglė. Miegas ar sportas? Kaip persimiegu. Tada skauda visi kaulai ir sakai, tai tada pasportuoti. Kamu, Meglė, eik sportuoti. Tada einu sportuoti. Šiandien treneriai sporto labai apsidžiaugtų tokia mintis. Koncertas ar teatras? Čia greitai reikia, ar ne, sakyti. Na, teatras. Teatras, gerai, teatras. Elektroninė ar tradicinė knyga? Tradicinė, tai tik popierinė. Man yra popierinė, man yra popierius, man yra spauda, tai man yra gamyba. Tai nepamirškite dovanų gausit, kad šiandieną aktyviai dalyvaujat ir rašot klausimus. Užsienio ar lietuvių autoriai? Ir tie, ir tie. Negaliu išskirti. Man svarbu, lietuviai tai ką? Tai yra nuostabus šalia esantys žmonės, kurie kūrė. Asmeniškai pažįsti. Ir kas, ką kolekcionuoja, tai knygas su autografais. Ir jos yra mano lentynas. Ir aš žinau, tas tą rašo. Aš irgi pradėjau. Praeitą savaitę susitvarkiau savo namuose lentynas. Ir dabar viena lentyna yra kur yra skirta. Nes labai asmeniškai smagu turėti su... Paliesti, pavartyti, pažiūrėti, ką tau parašė. Dabar reikėtų pabaigti. Man džiugu matyti, kai? Man džiugu matyti, kai šypsasi žmonės. Žmogus tai... Net keistas klausimas. Gerai, parašysi jį, atrašysi. Gerai. Po laidos. Nieko nėra šventesnio nei? Nei meilė gal. Žaviuosi ir gerbiu tuos žmonės, kurie? Kurie daro kažką, kurie eina į priekį, nesvarbu ar... Yra kliūtis ar išbandymai, tai sakykim, nesvarbu, ar tu šiandieną turi didelių išbandymų gyvenimo. Tiesiog tu keliesi, eini, darai, judi. Tai aš žaviuosi tai žmonėmis. Žinai, man iš to ir kilo klausimas, kokie ateities planai svajonės tokios minės? Ką norėtum dar padaryti? Tai turbūt... Ar tu tai raštų leidi? Ne. Šiaip leidžiu ir kitas knygas, bet Brailio raštų leidžiu, tai vienintelė Lietuvoje. Dabar buvau Bolonės knygų, vaikų ir jaunimo knygų mugė, tai pasirodo, kad vienintelė ir pasaulyje. Bet čia tokias, kokias jūs matot, ėjo... Tai niekas pasaulyje neleidžia tokių knygų, rimtai? Tai viskas, kad užsideda briekiam labai garsiai. Ir ateina, pavarto tas knygas ir sako, kas čia per šedevras, kur jie leido? Aš Lietuvoje, sakau. Lietuvoje jie negali patikėti, kiniečiai, turkai, Amerika, vokiečiai. Jie stebėjusi, vežė tas, tiesiog prašė, kad atsiųščiau aš jiems. Žinai, Agle, kuom iš tikrųjų... Kas man gaila be galo, kad iš tikrųjų mūsų tas kuklumas mums užveria tiesiog galimybę pasakyti, kokie mes esam unikalūs. Štai viena gydytoja padarė metodą, kuris yra Vokietijoje apdovanojamas, lietuviai nieko nežino. Eglė leidžia knygas, kuris rodo tautinių mastų, niekas to nedaro, nesispecializuoja. Ir mes nežinom, nu, tai atrodo nu, gražu, žinoma, visi pasiglostom, žinai. Bet kad tai yra tokia vertybė ir kad tai yra unikalūs dalykai, kodėl mes tokie?
Tai bandom eiti nu, tai parodyti. Bandom. Vienas žingsnis į tai, kad iš tikrųjų atsivertim akis ir vertinkim vienas kitą, kad šalia mūsų iš tikrųjų ir mylėkime tuos ir iš tikrųjų gerbime ir puoselėkime. Ir sakykime garsiai, kad mes esame išskirtinė tauta. Aš sakau, kai su kiekviena laida aš darausi Lietuvos patriotė ir lietuvių žmonių patriotė. Aš sirgiu už juos ir myliu už tai, ką jie daro. Gerai. Negalėčiau gyventi. Laura, kiek mes turim dar laiko? Turime dar šiek tiek. Ne, dar turim šiek tiek, tai dabar pabaigsim dar kelis sakinius. Visuomet nuraustu, kai? Visuomet nuraustu, kai kažką pažadu ir pamiršu, bet tai būna labai retai. Reikia užsirašyti tą knygą, gali naudoti. Aš turiu užrašų knygelę, visur jų turiu. Ir tada yra blogumas. Jeigu kažkam kažką pažadėjau ir pamiršau, priminkite man, aš narausiu. Tenais, jie kana, tai dabar šiandieną galite rašyti, ką yra jums pažadėjusi Eglė. Jinai tada visus pažadus tiesiog turėsi per kokią savaitę, duosim, gal ilgesnį, nebent tas pažadas toks didesnis. Tada reikės kažkaip išpildyti. Duokite man laiko, bet priminkite. Aš žinau, kai būna su tom užrašų knygelėm, jeigu tu jų turėjai kokias 3-4, tai visose jose pasirašai ir tada tu pameti galvą ir nežinai, kurioje kas parašyta ir žodžiu, tada turi galimybę pamiršti. Svarbiausia užsirašyti, turbūt. Eglė, kokias knygas inscenizuotum arba norėtum pamatyti teatro formoje? Na, vis tiek truputėlį dar sugrįšim prie teatro ir literatūros. Na, tai tiesiog klausit, ką parekomenduočiau, ar ne? Vat ką norėtum pamatyti teatre? Ar lankaisi teatre? Taip, žinoma. Na. Gerai, paskutinis spektaklis, kurį žiūrėjai. Senokai žiūrėjau, bet dabar galiu pasakyti, kad buvau miuziklė nuostabiame, tai buvo Londone, tai buvo 42 gatvė, tai nelietuviškas, bet tai buvo nuostabu. Nesvarbu, tai. Tai va čia buvo prieš savaitę. Londone yra gerų spektaklių, džiaugiamės. O lietuviška, dar čia nais baristos klausimas, ateik čia nais. Aš dabar eisiu į Pakalnučių metas, taip, 23. Arba šiandien galite važiuoti iš švenčionis, pro pabradėte. Alfas gyveno, pravažiuosime pro tos gražiuosius mūsų laukus, pamatysim Lietuvą. Arba rytoj ateikite, rytoj mes būsime Radviliškyje, aš tikrųjų tai Vilniuje, jeigu ką tai tikrai. Tai va, 23-ąją susirašys, ateisiu pas jūs. Visus žmonos svečius savo susikviesim ir bus anšlaginis spektaklis nacionalinėme teatre, 19 valandą. Gerai. Po to mes pakalbėsime apie Pakalnučių metus. Ar kaupiate knygas, o gal atiduodate, dovanojate, perskaitytas, ar didelė jūsų namų biblioteka? Mano knygos, žinokite, turi kojas. Nežinau, kur jūs dingsta. Nedingsta tik tos, tai kurios suparašo. Jos vietoj kojų naudoja. Jos yra tos, kurios vietoj kojų mano lovo. Jos yra irgi ir keičiamos. Ir jos pabėga. Aš jas tiesiog taip. Bėgančios knygos. Taip. Nereikia Eglėčių parašyti, kokią knygą pabėga. Na, žodžiu, gražinkite Eglį knygas. Aš taip suprantu, kad kažkas. Neskaitykite jūs, jas džiaukitės ir dalinkite. Gerai. Negražinkite knygų. Ar didelė jūsų namų biblioteka? Tai, suprantu, tai aš galiu tik pasakyti taip, kad tas, kurias knygas aš iš tikrųjų myliu, aš turiu tokį antspauduką ir uždedu. Čia yra Eglės. Ir jisai yra su avelė ir tiesiog, kad tas žmogus, kai skaito, ten yra mano inicialai, vardas, pavardė. Ir jie turbūt, kai skaito, jie supranta, kad tai yra mano. Bet tai žinai, čia bus taip, kaip žinai, su parašu. Čia lyg ir parašas ir tada staigas yra žmonių kategorija, kurie tavo knygas pradės kaupti ir įsidės su tais parašais į tą lentyną ir niekada negrįžt pas tave. Na ir balą nematė. Ir balą nematė. Kaip tas kandisinis ir laksta. Kandisinis ir laksta. Gerai, tai tada noriu padėkoti už šiandieną. Rytą, nežinau, jau dabar jau pereinam pietus, bėgsim to ir pietauti. Iš tikrųjų, graži iniciatyva, graži mintis, graži idėja. Aš manau, kad tikrai tokių knygų ne viena atsiras dar. Ir mes iš tikrųjų po 10 metų turbūt skaičiuosime jau nebe vienetais, o turbūt dešimtimis greičiausiai. Ir negu, juolab, kad tai yra unikalus žmogus, kuris vienintelis leidžia tokias knygas. Ir iš tikrųjų norėčiau panonsuoti, kad kitą savaitę susitiksim su Nomeda Varčėnaite, dailininkė, grafikė ir laidų leidėja. Smagu buvo pabūti su tavim, smagu pašnekėti apie tai, kas mums visiems turbūt svarbu. Noriu priminti, kad šiandieną jau, sakiau, mes esame Švenčionėse, rytoj Radviliškyje, paskutiniai spektakliai. O dovana? Dovana, jie.
dovana. Bet dovana. Taip, taip, šitą knygą. Pačią gražiausią. Pačią gražiausią noriu padovanoti vis dėlto klausytojams ir tikiu, kad jie džiugins jūsų vaikų. Aš tikiu, kad jisai bus vertas, nes tikrai nuostabu labai. Tai va, tai po to mes turbūt išrinksim, kam tai padovanoti. Ai, ir dar Laura lieka man panaušuoti, kad iš tikrųjų patys galite rašyti ir prašyti su žmogaus, su kurio norėtumėt iš tikrųjų susitikti, live stream'e, kurį norėtumėt išgirsti, kuriam užduoti klausimus. Žodžiu, rašykite į mūsų postą, laikinkit, šėrinkit ir prašykit, su kuo norite susimatyti. O mes pagal galimybės pabandysim jį prisikviesti. Be to, artėja vasara ir užduosiu truputį tokią naujieną. Labai tikimės naują projektą įgyvendyti irgi viešoje erdvėje. Taigi, viskas. Šiandien atsisveikinu, bėgam į darbus. Labai ačiū Lūtei, selfinam ir o jūs rašykite.